Sekmadienio rytą tarptautinėje Amerikos mokyklos salėje vyko ketvirtosios lygos varžybos tarp US Embassy ir Vilnius LT komandų. Abi komandos susirinko nepilnos sudėties, o varžybos prasidėjo gana blankiai. Pirmąją rungtynių dalį 4 taškais laimėjo svečiai, bet antrojo šeimininkams pavyko atsitiesti ir prasidėjo kova, kuri vyko taškas į tašką. Nors abi komandos rungtynių pabaigoje turėjo savo šansą išplėšti pergalę, bet jų atakos pasibaigė nerezultatyviai ir žaidėjai keliavo į pirmąjį pratesimą, kuriame dėja taip pat nepavyko išsiaiškinti nugalėtojo. Po 2 pratesimų Vilnius LT komanda turėjo pripažinti šeimininkų pranašumą rezultatu 90-86. Geras rungtynės iš tikrųjų buvo, kaip 5-ose, tai 2 pratesimus atžais, tai skaitau, kad kaip jų pergalė. Tai džiaugiamės, yra geras rezultatas ir susitiksim tikiuosi atkrintamosios jis revanšas. Tai eilinį kartą parodė, kad ketvirtoje lygoje reikia su visais varžovais žaisti, tai nėra silpnų varžovų, plus mes nesusirinkom stiprios sudėties ir teko kovoti varžybose iki galo, nes buvo 2 pratesimai, bet kaip sakant, mes turėjom galėjo truputį trupučiuką daugiau ir laimėjom.